Labas vakaras, kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos trečiadienio žinių laidą. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Prezidentas Gitanas Nausėda įpusėjo savo kadenciją. Kaip prezidentavimą vertina marijampoliečiai? Nuo kitos savaitės pasiskiepyti nuo COVID-19 gyventojai galės ir pas šeimos gydytojus. Kultūros centras džiaugiasi nauja modernia scena lauko renginiams. Prezidentui Gitanui Nausėdai įpusėjus kadenciją, viešojoje erdvėje netrūksta įvairių atsiliepimų apie šalies vadovo veiklą, darbus ir sprendimus. Paklausėme marijampoliečių, ką galvoja jie. Vieni pasigenda ryšto ir pažadų vykdymo, kitiems valstybės valdymas atrodo gerai ir lūkesčiai pateisinti. Sausio 12-ąją prezidentas Gitanas Nausėda pasiekė savo prezidentavimo kadencijos pusiaukelę. Valstybei vadovauja jau 2,5 metų. Visuomenės ir specialistų nuomonės apie šalies vadovo darbus, veiklą, požiūris, komunikaciją ir dar daug ką nevienareikšmės. Mūsų pakalbintų gyventojų vertinimai taip pat išsiskyrė. Normaliai vertinu prezidentą. Gal mažai turi jisai teisių? Jūsų lūkesčius pateisina? Pusiau. Prezidentas kaip ir be savo nuomonės, kol kas mano nuomonė tokia. Paprasčiausiai jisai valdomas yra kažkieno, nežinau, ir tiesiog neturi savo žodžių. Vidutiniškai. Nei gerai, nei blogai. Ką žinau, nu... O pritrūksta labiausiai jums, na taip žiūrint, vertinant, stebint? Gerovės Lietuvos, kur žadėjau, kad sukurs, nelabai matosi. Tai. Pažadų jums trūksta įvykdymo. Daug žada, kaip ir visi žinotų. Pažadų sunku išpildyti. Prezidento? Ant pusės. Nu, kodėl, kas labiausiai kliūva? Ką pasigendat gal, kaip atrodo? Prezidento. Pačio prezidento jums trūksta? Tiesiog manau, kad čia tas susipriešinimas su valdančiaja. Tiesiog prezidentu, tai aš abejoju. Gerai. Jis man patinka. Nu, prezidentų galius matau ne kažikas. Valdų visi, kas Seime sėdė. Prezidentas praktiškai čia nieko netlieka. Su galimybių pasais kažkokį betvarkiai darosi. Parvažiavom iš užsienio, viena parduotuvė įleidžia, į kitą nuvažiuojam, jiem netinka. Turit nuskanuot. Patys nežinau įstatymų, ką susikuria. Va taip yra. Aš suprantu, kad kažkokios tvirtesnės rankos norėtų. Taip, būtent. Be abejo. Aš tai teigiamai vertinu. Nieko nepasigendat, nieko jums netrūksta. Nu, gal daugiau valdymo, kad būtų prezidentinio. Ne vyriausybės arba Seimo. Tik tai to trūkumas. Nes jisai galių tiek neturi, kiek mūsų vyriausybė. O šiaip lūkesčius pateisino? Nu, man tai pateisino. Vidutiniškai vertinu. Ko pritrūksta? Ryštingumo. Aplamai visose sferose trūksta ryštingumo. Skaitau, kad normalus prezidentas mūsų yra, kaip ir man tai aišku, ten negali duoti 100% už jo atliktus darbus, bet įvertinčiau apie 60-80%. Man atrodo, daugiau žmonių palaikymų reikia prezidentui. O taip, viskas, kas skaitau, kad įpadėjau kadenciją jo, bet labai normaliai dirba mūsų prezidentas. Prezidentui Gitanui Nausėdai liko dar pusė kadencijos, tai yra 2,5 metų. Žmonės tikisi, kad jeigu iki šiol įvairių spragų ir buvo, viskas dar pasitaisys. Tikėti reikia visą laiką. Tikimys, kad kažkas bus geriau. Aš tai stipriai abejoju. Stipriai abejoju. Tikiuosi, nes nesu aš taip jau labai nusiteikusi. Daugiau vyriausybė pritariu, bet čia tie... Tarp jų kylantys tokie nesklandumai, tokie nesutarimai, tai irgi kažkaip, nu, ir viskas. Kol kas tikėtės, kad bus dar geriau, ar ne? Nu, tikimės, kad bus, tikrai, čia nieko baisaus, viskas jau praeina, manau. Labai norėčiau, kad jisai liktų. Ir toliau dar. Taip. Sekančiom kadencijom, kad būtų. Jis man labai patiko, aš jį rinkausi. Ir jums viskas tinka. Taip. Visą laiką reikia tikėtis.
Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 159 nauji koronaviruso atvejai, 69 Marijampolės savivaldybėje, 41 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 22 Šakių rajono savivaldybėje, 15 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 12 Kalvarijos savivaldybėje. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 1114. Iš viso paskiepyta 66% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 37%, sustiprinančią dozę daugiau nei 26,5% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 92 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenimis gauti 72 atsakymai, 10 iš jų teigiami dviems darbuotojams ir 8 pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 8 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydoma 40 pacientų, 39 iš jų reikalinga deguonies terapija. Per parą vienas pacientas mirė. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomas vienas pacientas. Sveikatos apsaugos ministerija praneša, kad vykdant vakcinacijos vietų plėtrą, jau nuo sausio 17 dienos pirmadienio visos viešosios ir privačios gydymo įstaigos teikiančios šeimos medicinos paslaugas įpareigojamos užtikrinti gyventojų skiepijimą COVID-19 vakcinam. Norintys užsiregistruoti skiepui, informacijos apie registraciją turėtų ieškoti savo gydymo įstaigos internetinėje svetainėje arba kreiptis įstaigos nurodytų telefonu. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija primena, kad 75 metų ir vyresni žmonės nuo COVID-19 pasiskiepiję sustiprinamąją dozę dar gali gauti 100 eurų vienkartinę išmoką. Kas antras 75 metų ir vyresnis žmogus jau pasinaudojo šią galimybę. Kiti seniorai turėtų suskupti ir tą padaryti iki kovo 31 dienos. Tai yra, nepasiskiepiję pasiskiepyti bent vienu skiepu, pasiskiepiję pagal pilną vakcinacijos schemą, pasiskiepyti sustiprinančiąją vakcinos dozę. Prašymų 100 eurų vienkartiniai išmokai gauti teikti nereikia, išmoką seniorai gaus kartu su pensija ar kita išmoka, kurią moka sodra, ne vėliau kaip iki balandžio 30 dienos. Kultūros centras džiaugiasi nauja, modernia, automatizuota scena. Nuo šiol su jie bus aptarnaujami kultūros centro skyrių, o taip pat ir bendruomenių renginiai. Beveik 37 tūkstančiai eurų šiai scenai buvo skirti iš savivaldybės biudžeto lėšų. Marijampolės savivaldybės kultūros srityje nauja investicija. Kultūros centras turi naują mobilią sceną lauko renginiams. Kiekvienas daiktas dėvisi ir senoji sena, mobili sena, iš tikrųjų, nežinau, gal 20 metų jinai tarnavo ir tarnavo, tiesą sakant, gerai, bet šiandien dienai lūkesčiai žmonių keičiasi, techninės sąlygos ir visi kiti reikalavimai kinta ir mes pradėjom jausti, pasikalbėję su kultūros centru, kad reiškia jau renginių kokybė gal šiek tiek nukenčia, tie visi išpildymai, meniniai, šiandien dienos lūkesčio netitinka. Dėl to buvo nuspręsta, pasikonsultavus su specialistais, kad iš tikrųjų būtų reikalinga šios dienos reikalavimus atitinkanti sceną. Anot kultūros centro direktorės naujos mobilios scenos tikrai reikėjo ir dabar džiaugiamasi, kad moderni automatizuota su daug privalumų scena galės būti naudojama kultūros centro skyrių ir pagal poreikį bei galimybes bendruomenių renginiams. Poreikis tikrai yra ir aš pats prieš gal pusantrų metų kalbėjausiu su kaimo bendruomenių atstovais, iš tikrųjų, kurių lūkestis irgi buvo, kad jų šventėse, jų miestelių šventėse, kad būtų iš tikrųjų tie renginiai kokybiškesni, dėl to jie taip manė, kad reikia naujos scenos. Tai mes apie tai kalbėjom, diskutavom, susitarėm su kultūros centru, su vadovybe taip pat požiūriai sutapo ir sprendimas už mano nugaros šiandien yra. Tai nauja scena, kuri manyčiau, kad tikrai leis pagerinti visų renginių kokybę, leis juos išpildyti taip, kaip reikia, kadangi ir garso aparatūrą galima sumontuoti ir šviesos visas instaliacijas padaryti, kas leis visiems Marijampolės savivaldybės gyventojams smagiau jaustis renginiuose. Scenos plotis 8, ilgis 6 metrai. Čia yra specialus pritaikymas garso ir šviesų technikai kabinti. Naujoji scena turi ir daug kitų pranašumų lyginant su senaja.
yra ta hidraulinė sistema, kas čia gal nerenginiam taip labai atsispindės, nerenginiuose, bet tiesiog žmonės, kurie tvers, statys, čia tie tokie techniniai charakteristikos techninės, jos leidžia ją panaudoti galbūt ir nelygioje vietovėje, iš tikrųjų, kur anksčiau gal reikėjo pastatyti, kur tik tai lygus pagrindas, tai dabar tikrai bus galima prisitaikyti prie įvairesnių vietovių ir tas, manau, kad panaudojama tiesiog jos išplės. Scena kainavo beveik 37 tūkstančius eurų, lėšos buvo skirtos iš savivaldybės biudžeto. Tikrai mes kultūros neskriaudėme ir tuo karantino laikotarpiu tikrai buvo investicijos ir tikrai adekvačiai žiūrim ir visas išklausom pastabas nuolat, kad kur reikia, tikrai ten stengiamės investuoti ir aš manyčiau, kad ši mobili sena, tai tikrai jinai buvo reikalinga, nes keičiasi ir renginių išpildymas, keičiasi ir požiūris į renginius ir šiandien dienai matėm, kad tikrai, kad mums reikia naujos mobilios senos. Marijampolės apskrities vyriausiasis policijos komisariatas praneša apie nuo vagių ir sukčių nukentėjusius ir didžiulę sumas pinigų praradusius apskrities gyventojus. Vakar į pareigūnus pagalbos kreipėsi Kazlų Rūdos savivaldybės Pavabalkšnio kaimo gyventojai, pastebėję, kad iš namo neaiškiomis aplinkybėmis dingo juvelyriniai dirbiniai ir 3 tūkstančiai eurų. Iš viso patirtas nuostolis 18 tūkstančių eurų. Vagių ieško policija. Dar 3 ikiteisminiai tyrimai komisariate pradėti dėl galimų sukčiavimo atvejų. Į pareigūnus vakar kreipėsi Jurbarko ir Šakių rajono gyventojai, nuo rudens pinigus pervedinėja į kriptovaliutų įmonės. 72 moteris iš viso pervedė daugiau nei 27 tūkstančius eurų, 22 vyras daugiau nei 37 tūkstančius, dar viena 61 moteris į kriptovaliutą prekiaujančią platformą iš viso pervedė beveik 152 tūkstančius eurų. Įvykius aiškinasi policija. Tiek informacijos paruošime šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas malonaus vakaro. Sudie.